Presta, išdalink grūdus visiems. Ai, palaimus mūsų Tarkūnas. Gerai palaimus. Ateikit, susiburkim, arčiau visi. Arčiau, arčiau. Darniau, darniau. Po bendras kiek jis primdyti vien kitą. Gerai. Kol labai neįsilyjo. Iškelsiu jauną ugnį, kad sulietų su senoje. Dėkuojam to Tarkūnę už ugnį. Dangos į viršų. Siekim dangų. Tegu laimina mūsų visus. Jis ir vanduo. Pašyvengim. Aukuoju Tarkūnyčios vašką. Žvakės, kurį buvo lieta per kūną dieną. Per kūnę. Tebūnė, pakartokit paskui save. Per kūnė dievaitė. Tebūnė darna. Tebūnė darna. Tebūnė tiesa. Tebūnė tiesa. Tebūnė dora. Tebūnė dora. Tebūnė sveikata. Tebūnė sveikata. Tebūnė skalsa. Tebūnė skalsa. Tebūnė skaista. Tebūnė skaista. Tebūnė laimė. Tebūnė laimė. Tebūnė meilė. Tebūnė meilė. Tebūnė taika. Tebūnė taika. Priimti šią auką ugnelę. Tiesios mūsų maldos skleidžiasi. Su vėjo eina per Žemaitiją, per Lietuvą, per baltų protėvių kraštus. Laimink ugnelę. Mus jungs su dievais ir protėviais. Urenas ugnelė, Žemaičių žemėlė, Šatrijos kalinėlė, pačioj. Ir šonė, laimink ugnelė, Žemaičių žemėlė, kiekviena žmogelė ir žalia medė. Perlė medelė, pilka akmenėlė, Rauno jėvo pelį ir paukščių giesmę. Mūsų šeiminėlė, mūsų sodėlėlė, geltonos laukelius ir visų žvėrė.
diena su genelė, Žemaičio žemėliai, Šatrijos kalinėliai, pačioj viršūnė. Visi paėmė po grūdų saujelę, kas nepaėmė, čia yra grūdų dar, eikit pasiimkit. Prisiminkit savo protėvus, kurie išėjo ir artimiausius protėvus, pirmiausius, paskui tolimiausius. Padėkokit dievams ir už tai, ką mūsų saugo ir nešioja. Ateikit, paukokit ugnelį su maldom, ištieskit rankas į ugnelį ir senų papročių nusiskaistinkit. Palaikykit prieš ugnį rankas, kad nuskaistėtumėt ir gautumėt palaiminimą ir galit. Palaikom ugnelę, kad nori sušilti ant ugnelę, pastovėti. Lietus ir ugnis. Vanduo ir ugnis, dvi stichijos ir akmuo trečia. Prašau. Dievai, padėkit Ukrainai. Ir linkiu, kad mūsų vaikai ir vaikų vaikai žinotų šitos mūsų papročius ir gerbtų ir čia amžinai po mūsų ateitų mūsų anūkai, mūsų vaikų vaikai ir mūsų ainiai. Tai didžiausia būtų pagarba mūsų senajam tikėjimui. Tėvūnie taip. Teisingi žodžiai. Galiu maldą pasakyti. Protėvių jėgom tūta, tūta.
sūta. Žalia ugnelė dūta, dūta. Iš visų. Na, aš aukoju. Ai, ne, ne, gerai, aukokite. Aukoju tam, kad mūsų Šatrijos kalno pavadinimas iš labai senas ir išliktų ateityje. Nes tai mums labai brangus pasaulėžiūrinis pavadinimas. Senais laikais būdavo pas mus veiksmas, krištaminis stovėjimas. Ką reiškia Šatrija? Šia vėliau buvo se. Satyrija. Sa čia, ti tenai. O ryja, lyja. Čia, tenai, lyja. Tai yra mūsų veiksmas, tai yra tas, kas ir šiandien darosi. Tebūnė tas mūsų, kaip sakant, veiksmo judesio pavadinimas išlieka amžinai. Dėkui. Na? Nu, laimina. Laimina? Ar yra norinčių gauti palaiminimo? Eiti protėjo per gimtinio tikėjimo keliu. Ar yra norinčių? Jeigu yra, tai teikis ar jau tada. Ne, jinai tiekantinės po spernukas. Ne, po spernukas. Na, kas norės pradės prie manęs, gerai? Dieve, o dieve. Ar dabar? Padėki dievai. Kur? Laiminti vaiką. Tadį patį. Labai paprastos. Ar veikia kartu jums? А дар бус норинчо. Ора. Ходите на Perkūnė Dieve, palaimink šitas egės ir papuošalus, kas jas nešios, saugos ir globos, darnoje ir doroje. Thank you.
Palaimink šį žiedą, kas įnešios. Tapo, kad buvo būti dar nuo Eidoroje. Jau smaugti. Ai, gerai, turėkit. Visi žiedas būna priminimas. Ant šatrijo. Pasiryžimo eitą. Protėlių. Net netikėjimo keliu. Palaimino per Perkūną. Gerai. Perkūnio dievaitį palaimink šį žiedą, kas įnešios, globok ir saugok, išlaikyk darnoje Eidoroje. Tai dabar jums visiems palaiminimo reikia, taip?